Dakaro ralis jau visai ne už kalnų ir tas Lietuvoje ypatingai jaučiasi šiemet, kadangi startuoti turėtų netgi 10 ekipažų. Ir vienas iš tų 10, tiksliau, jo dalis yra šiandieną Delfi studijoje. Turime Kredo komandos atstovą Antaną Juknevičius. Sveiki. Sveiki. Tai Antanai, kaip pasiruošimas Dakaro raliui? Ar jau jaučiasi kažkur tai, kad čia visai čia pat viskas, gal pernykščių drabužių kišenės įsikratėte, smėlio dar radote? Iš tikro buvo, iš tikro labai gerai pastebėjai, nes kai kurios rūbus teko tik praeitą savaitę peržiūrėti, perkrapštyti, tai to smėlio tikrai prižiūrėjau namie normaliai. O mūsų technika išvažiavo tik prieš 3 dienas. Ir dabar, kaip tik, kai mes šnekam, tai vat prieš 15 minučių šnekėjau, pridavinėję, mūsų dar 2 automobiliai yra nepriduoti, 2 jau uoste priduoti ir dar 2 pridavinėję. Tai vat, manau, kai baigsim šnekėtis, kažkur plius minus tuo metu turėčiau jau gauti gerų žinių, kad jau viskas Marselyje, uoste, priduota, užregistruota ir laukia įvažiavimo į laivą ir tada jau bus ramu. O kas yra tas pridavimas? Ar tai yra kažkokia pirminė, kaip techninė apžiūra, patikra, ar tikrai dedatės tai, ką deklaravote? Tai būdavo visada iki šitos pandeminės situacijos. Paprastai uoste, anksčiau dar Le Havre uoste, kai važiuodami į Lotynų Ameriką, dabar Marselio uoste. Vykdavo patikrinimai. Jau mes, pavyzdžiui, praeidavom techninį patikrinimą automobilis ir jau mum tenais pasiemus automobilį Džedoj, Saudo Arabijoj, nebereikėdavo praeiti tos techninio patikrinimo, jis jau važiuodavo per šoną, tik kad, nes jis jau turėdavo visus ant spaudukus, kai jis techniškai, jeigu nerasdavo prie ko prikipti ir ką dar reikėtų patvarkyti. Tai būdavo labai patogu, kad mes čia praeinam, ten visi stumdosi, o mes jau žinom, kad mūsų automobilis yra jau iki starto, viskas jau yra gerai. Tai dabar taip nėra, dabar jie jau viską koncentruoja, patikrinimą daro tik tenais. Tai gaunasi, kad nu, čia toks tik formalus pridavimas, toks techninis dalykas priduoti, kad nutransportuoti ir kad pasiimti už mėnesio jau ten džedui. Ar tai reiškia, kad dėl to turite ir anksčiau iškeliauti į tą pačią Saudo Arabiją, kad na, ten procedūros prasideda jau kelios dienos? Tarp kitko, organizatoriai pridėjo vieną dieną, ko anksčiau nebūdavo, būdavo maždaug 2-3 dienos tiem visiem techniniam administraciniam reikalam susitvarkyti tenais ir visi spėdavo. Žiūriu, šiemet jie dadėjo, nu, pridėjo vieną dieną. Matyt, supranta, kad tie Europos dalyviai, kurių vis tiek būdo daugiau negu pusė, jie dabar atvažiuoja su irgi nepatikrinta technika, kurią visą reikės nuo A iki Z išnarstyti. Ir čia dar yra vienas labai svarbus momentas, kad Dakaras vėl kaip senais gerais laikais tapo pasaulio čempionato etapu rally reidu. Pirmas etapas su ten 2 koeficientu, bet esmė, kad tie patikrinimai, manau, turėtų būti biški rimtesni negu būdavo, nes taisyklės tos pačios, reikalavimai, reglamentai ir techninės klasės yra viskas tas pats. Bet faktas, kad Dakaras, kai buvo laisvas nuo FIA, tai jisai, nu, ten galėdavo labai... Sakykim, kai ką galėdavo, jo, turėtų vis tiek, kai automobilis turėtų atitikti lygiai taip pat, bet jie taip biški minkščiau žiūrėdavo. Tai bet kuriam pasaulio čempionato etape, kuriam man teko dalyvauti, nu, tikrai būdavo 2 kartus rimtesnės tos komisijos, nes jau jie ten labai žiūrėdavo ir ten tikrai, jeigu Dakarė mašina dar per plaukelį galėdavo praeit, tai jau pasaulio čempionate tikrai nepraeidavo. Nes nu, ten jau labai griežtas patikrinimas. Tai vis tiek dabar tų dalis FIA teisėjų atsiras jau čia. Ir taip būdavo dažniausiai tie patys, bet dabar jie žiūrės jau kaip atstovaudami FIA. Nu, bet kokia klaida, jeigu teisėjas kažką, jis irgi parodo savo nekompetenciją, jeigu jis praleistų automobilį, kuris ne visai atitinka ir paskui tai išriškėtų. Todėl dabar aš manau, automobilius tikrins irgi šiek tiek rimčiau, tam reikės daugiau laiko. Na ir tų automobilių bus daugiau, nes nu, ta dalis europinė jinai nebus patikrinta. Tai viskas bus atlikta ten. O kalbant apie žmonių patikrą, aš prisimenu, kad pernai na, man pačiai teko keliauti su jūsų komandai Dakarą ir buvo šiokia tokia įtampa, nes dar neturėjome vakcinų, reikėjo pasitikrinti, nebuvo aišku, ar kas nors neiškris, koks nors besimptomis COVID ir panašiai. Kokie šiemet yra tie pasiruošimas šita prasme? Ar jaučiasi visgi, kad dar pandeminiu laikotarpiu keliavom, ar po visų vakcinų, po visko yra šiek tiek ramiau ir paprasčiau? Ne, jaučiasi. Pernai buvo iš viso tas žiaurus dalykas, nes mes net
sėdėjom, pavyzdžiui, namie ir stengiamės jau ten 15 dienų iki skridimo į Dakarą tikrai niekur neiti, minimalizuot kontaktą su, net su, su, su šeimos artimiausiais nariais, su giminaičiais, kad nu, iš tikro, kad atsakomybė labai didelė. Nes nu, jeigu tau diagnozuotų tau arba tavo šturmanui, nu, sakysim, dar mechaniką tu gali pakeisti. Bet jeigu jau nu, iškrentis, taigi viskas, duetas. Tai tada, nu ką, viskas nusiųsta, viskas pasiruošta, pinigai visi sumokėti. Ir tu staiga, nu, didžiulė atsakomybė. Tai, tai ir šiemet mes esam ramus dėl to, kad lik ir esam pilna tą dabar, jau mes net gavom ir atsarginės, tas jau trečią tą dozę stiprinamą. Jo, sustiprinam, bet vis tiek, žinant, kaip viskas vyksta, tai tu gali, nu, gal ir lengvai sirgsi, bet vis tiek tu susirgali netgi ir, ir turbūt ir dabar. Tai, tai vėl, jeigu tai vyktų prieš pat skrydį, kai tu turi atsivežt krūvą testų patikrų ir tenais tave tikrins, tai vėl visa tai bus. Tai tai nedings. Tai, tai faktas, kad mes su tokiu nerimu aš irgi žiūriu, kad kas nors iš komandos narių nu, vis dėlto kažkaip nepasigautų, nes visi mes turim vaikų, visi turim šeimas, nu, vis tiek vaikai eina į mokyklas, į darželius. Rizika yra. Rizika jinai yra, tai jinai niekur nedingsta. Tai nu, laikom špygas, tikimės, kad viskas bus gerai. Bet šiemet irgi tikrins labai ir vat, atsirado, jeigu kažkas papultų, tai nu, kaip iš ir pernai. Išbrauktas. Pernai žinom, kad ten 6 ar 7 ekipažai nestartavo, tai tik dėl to, tai dar čia taip jau visi labai saugojasi. Šiemet aš manau, biškiai jau labiau visi atsipūtė, visi jau čia vakcinų. Bet tikriausiai jūsų prieš tą kalėdinį laikotarpį kažkur labai viešai vaikštant ar einant į svečius mes tikrai nepamatysit. Aš manau, kad vis tiek mes tas nu, 14-15 dienų stengsimės na, irgi taip jau labai tokiam, nes nu, vis tiek rizika yra. Rizika yra labai didelė. Antanai, aš prisimenu, kad kai grįžote iš praėjusio Dakaro ralio, buvo kalba apie tai, kad yra metas komandai atsinaujinti, nes su turima technika varžytis yra sudėtinga. Ir aš pamenu, kad netgi jūsų bolidas Lapė buvo ir skelbimuose, ir visa tai vasaros pabaigoje, artėjant rudeniui, pasikeitė ir rudenio pasakėte, kad visgi vežatės Lapę. Tai kas yra tas per pasikeitimas? Ar čia tiesiog nepavyko parduoti automobilio, ar taisyklėse buvo tai, kas nusprendėte dėl ko vežtis automobilis jau būtų šiai dienai parduotas. Mes turėjom iš tikro ir pirkėją, ir jisai ir dabar kaba laukia Dakaro pabaigos, buvo persitarta, bet problema buvo tame, kad pakeitė taisyklės FIA ir atsirado tą naują klasę. Na, didžiulį spaudimą darė ta klasė, kurioje mes važiuojam, sakysim, su automobiliais visi lietuviai, tai yra vis tiek T1 klasė, tai yra pati nu, flagmanų klasė. Jau jeigu tu važiuoji tame automobilyje, tai ta grupė yra vis tiek skaitosi pati potencialiausiai, jinai dažniausiai ir laimėdavo Dakarą, ir jinai konkurencingiausia, ir jinai faktiškai iš karto šnekė apie absoliučiai įskaitą. Štai mums daugybę metų buvo visiems Lietuvos ekipažam važiuojantiam Dakarė, na, neįdomios kažkokios grupėse, pogrupėse, kokią tu vietą užėmė. Nu, mums įdomu tik absoliučiai. Ar aš ten 20-ukė, ar aš įeisiu į 10-uką, ar ne, ar aš 12-as, ar 15-as, bet kokie mes esam absoliutus, visiškai negalvodama apie kažkokias grupės pogrupės. Dabar, kai po didelio spaudimo, prodraivo, overdraivo, dėl labai iškios priežasties, nes na, labai pradėjo dominuoti tie bagiai X-Raido, minio komandos, ne, ir, ir, ir paskutinius 3 metus jie visiems ten golą mušė, ir, ir būtent Saudo Arabijos Dakaras tapo labai palankus bagiam, ir jie sukūrė labai gerą bagį, atvirai pasakius. Ir aišku, kad tos komandos pradėjo kitos gamyklinės imtos komandos daryti tokį lobizmą, spaudimą, kad ja, davai kažkaip reikia lyginti jėgas, nes čia mes jau, nu, ginasi ar šiemet buvo pagrasinęs, kad iš vis nevažiuos Dakarė, jeigu, jeigu nebus kažko imtasi. Nu, pasidavė ISO ir pasidavė FIA tam spaudimui ir, ir leido, reiškia, padaryti iš T1 plus klasės. Skirtumas toks, kad bagio ratai buvo 37 colių, o mūsų ratai T1 klasėje buvo 32 coliai. Nu, tai beveik 15 centimetrų skirtumas. Ir dabar leido tuos ratus uždėt ant 4 varomų automobilių mūsų klasėje. Tai vienas. Ką tai reiškia, kai tu uždedi tokio dydžio ratus, 15 centimetrų didesnius negu yra, nu viskas. Ta klasė tampa jau dabar flagmanu. Tai vienas plus vadinama klasė. Nes 4 ratai varo, jie didžiuliai ir pakabos eiga padidėja irgi nuo 28 iki 35 centimetrų. Nu ir dar ten visokių niuansų, bet visa tai dabar daro, kad mūsų klasė jau nebėra tokia konkurencinga. Tai vienas, jau dabar yra tai vienas plus ta klasė, kuri turėtų būti laikama flagmanu
klase. Tai aišku, kai ta klasė atsirado, jinai atsirado labai staigiai, kas buvo labai na, nebūdinga, nes paprastai anksčiau, kai atsirasdavo naujos klasės, apie jų atsiradimą paskelbdavo 3-4 metai prieš, duodavo komandom suvažiuoti seną techniką, kad žinotų, linko viskas eina. Ir tiem gamintojam, kurie gamina automobilius ir paskui parduoda jos, tai ar overdrive'as, ar ten X-Raid'as, ar prodrive'as, tai kad jie irgi turėtų laiko pagaminti, ištestuoti ir tada jau pradėti. Nu, tai būdavo sočiai to laiko viską, o dabar tiesiog priėmė sprendimą po naujų, ten pradžiai tik buvo šnekos, o gegužė faktiškai birželio pradžiai patvirtino, kad ta klasė jau nuo šių metų. Nu, tai buvo tokio greičio, tokio blitz atsiradimo naujos klasės nuo tos minties iki to, kad jinai atsirastų, dar nėra buvę istorijai rally reidų. Akivaizdu, kad organizatoriai degė, na, grubiai sakant, užpakalis, ar ne, šiek tiek? Aš nenoriu čia taip irgi veltis į tokias politinės diskusijas, nes ne visiems įdomu, bet pasakysiu taip, ten iš tikro karaliauja ta prancūzų mafija, FIA apskritai, ir toj disciplinoj mūsų komitete, cross-country arba rally reidų irgi. Ir dabar ASO, dabar Dakaro organizatorius, Amaury Sport Organization, tapo faktiškai 10 metų pagrindinių promoterių cross-country rally arba rally reidų. Tai dabar ir Dakaras, ir visi kiti pasaulio čempionato etapai vyks viskas po Amaury Sport Organization vėliavą. Jie iš karto įgavo, kaip sakyt, tokį svertą, vat su to viskas ir pasikeitė. Jiem tik tai pasirašė gegužės mėnesį ir iškart pakeitė taisyklės. Bet jums tai buvo tas toks sprendimas, kad na tada tuomet nėra ko skubėti atsinaujinti technikos? Tada mes faktiškai ir iš karto viską, kaip sakyt, galėm per stabdžius, nes to tai vienas plus automobilio tu dabar naujo nupirkti dar negali. X-Raid'as iš vis pasakė, kad jie tą automobilį jau pradėjo gaminti, bet Dakar, aišku, jo dar nebus, nes jie supranta, nu, jie iškart pasakė, automobilio pagaminti per pusę metų neįmanoma. Net jeigu ir įmanoma, jisai būtų nebandytas, nu, būtų pernelyg rizikinga. Štai, ne? O jie turi labai gerus to savo 5 bagius, turi tų minių gerų, žinai, tai vienas. Nu, jie skaito, kad geriau važiuoti su patikima technika, o šitą, kai pagamins gerą produktą, jie jau jį paleis, aišku, apyvartą ir pardavimą, ir nuomą, ir taip toliau. O tada bus galima pasižiūrėti. Overdrive'o su prodrive'u buvo jie čia gudrolė, jie buvo jau 2 metus gamino panašią techniką, matyt jautė, kad jinai atsiras, ir už tai jie buvo žymiai toliau negu X-Raid'as. Ir jie iš kartos automobilius, kurios jau buvo tokius pusiau pasigaminę, pradėjo leisti apyvartą, mes matėm, važiavo jau etapuose ir Marokė, ir anksčiau Van Lūnas, ir dabar Abu Dabi, bet tas automobilis irgi dar nėra tiek ištestuotas, tai labai bus įdomu, kiek jis vis dėlto bus patikimas. Nors jau gaminamas, jisai jau sakysim, pradėtas gamint prieš beveik 2 metus, tai irgi dar nėra tiek ištestuotas, kad galima būtų garantuoti dėl rezultato. Bet va dabar šitas Dakaras bus tuo įdomus, kad mes pamatysim, kas ko vertas, kokia technika, ir tada va galima jau kitais metais po tos priverstinės pauzės spręst, kokį automobilį įsigyti. Tai iš principo tada gaunasi, na, jūsų komandai, ar konkurencingi būsite su ta turima technika, ar turėsite kur alkūnėm pasidaužyti, pasistumdyti? Ne, žiūrėkit, netrodytų, kad aš čia verkiu, tai aš labai nenoriu verkti. Mes vis tiek ten, manau, pravažiuosim su vėjeliu, bet faktas, kad labai priklausys, kaip atrodys, nes tų T1 plus klasės automobilių naujai pagamintų. Dakare bus, aš kažkur skaičiavau, vis tiek apie 12 vienetų. Tai pridėk dar tuos T1, kurie bus šiaip, kurie buvo neblogi ir miniu, ir tie bagiai, tiek Centurio, tiek X-Raid'o, tiek, nu, aš manau, kad 20-ukas bus žiauriai jau svajoti 20-uką patekti, jau reikės paplušėti. Taip suprantu, kad 20-ukas jau dabar užsipildęs. Dabar jau yra realiai jo, čia, ta prasme, nu, jis yra užsipildęs, nu, bet tokia yra realybė, bet iš kitos pusės, nu ką. Mes ir taip visą laiką ten su savo mašina senutė buvom visą laiką pirmi tarp tų senos kategorijos mašinų, tikrai visą laiką buvom pirmi finišavę Dakare, ne? Nes visą laiką jau prieky būdavo visi naujos kartos automobiliai. Nu, šiemet reiškia, galima dar bandyti kažkokį stebuklą padaryti, žinai, pakartoti, kad reikia viską žiūrėti optimistiškai, viskas bus gerai.
Bet kalbant apie tą optimizmą ir viskas bus gerai, labai ilgai jūsų komandos gerbėjai laukia žinių apie tai, kas sėdės šalia šturmano kėdėje, nes Darius Vaičiulis, žinia, bus ten, kur tikrai labai šalta, sniegynuose, o jūs nusprendėte sugražinti į Dakaro ralį Latviją. Kaip čia taip nutiko? Ja, tai Latvijai vis tiek mūsų kaip faktiškai braliukai, du ne faktiškai, žinai. Ne, galima buvo rinktis, aš rinkausi iš tikro iš keletos, aš turiu tikrai tų daug draugų ir įvairių patirčių turinčių navigatorių, šturmanų ir Didžioji Britanija ir Rusija ir Ukraina. Tai, bet man iš tikro Latvija buvo mėla tuo, kad aš vis tiek bendrauju su tais Latvijos lenktynininkais visais. Nu, mes palaikom ryšį su jais nuo senų laikų. Buvo mintis tokia, kad pradžioje iš tikro siūliau kitam važiuot žmogui, bet jisai biškį pakabėjo mėnesį ir dėl šeimininių aplinkybių irgi pasiūlė Didį. Ir lygiai tą patį padarė Dambis, lygiai tą patį padarė Janis Vorobjovas, nes aš jam paskambinau, su jisais pasišnekėjau, nes aš žmogų pažįstu, bet ant kiek yra svarbus sprendimas pasirinkti, su kuo tu dvi savaitės važiuosi, tai nu, taigi čia daug kas gal nepagalvoja, bet žinai, nu, čia tu važiuoji ne valandą, ne dvi, o važiuoji visą dieną. Ir vienu atveju žmogus gali būti labai geras šturmanas klasikiniam ralį, bet jis Dakare, pavyzdžiui, visos dienos neįsėdės, jisai visai, nu, ne, už tai reikalinga ta Dakaro patirtis, suvokimas to maratono ir to, kad tavęs lieks ir nuovargis, ir fizinis, tada ir psichologinis, tada atsiranda ir irzlumas, ir kažkoks piktis. Tai labai svarbu, kad žmogus būtų pozityvus ir mokėtų biškį prasklaidytos, žinai, ir, nu, biškį ir atsiputimo tokio reikia, o to pačio reikia ir labai didelės koncentracijos, labai daug savybių reikia gerų. Antras susikalbėjimas. Tai gerai, žmogus, sakysim, stabilus, tu su jo nesipiksi ir jis turi gerą jumoro jausmą, kaip vat, man su Darium buvo vis laik lengva važiuot, kad mes labai viską linksmai žiūrėdom. Ir tikrai niekada nebuvom normaliai, nu, taip, kad būtum susipykę, tai Kazakstano ralį, Dakare nebuvom. Vieną kartą buvom, pas mus toks piktis porai minučių, kai ten jau, žinai, bet realiai tai, žinai, tada eini prie kito klausimo, o kaip jisai kaip tu, tau komfortiška bus su juo susišnekėti. Tai nors aš laisvai angliškai išneku, bet pavyzdžiui, nu, vienas iš mano variantų buvo Šeich Al-Kazime, šturmanas, su kuriuo jis laimėjęs Abu Dabio varžybas ir šiaip geriausias arabų šturmanas. Ir aš su juo derinau viską, nes jisai būtų važiavęs su manim. Bet aš nuskrydęs į Dubajų, su juo pasišnekėjęs, nutariau, kad aš nenoriu, mas mano galva būtų kvadratinė, nes jo anglų kalba yra tokia arabiška, tokia laužita. Nu, kad aš suprantu, ką jisai šneka, bet aš suprantu, kad man visą dieną sėdėti ir toks pusiau vertimas iš anglo-arabų į lietuvių, aš jau turiu biškį mano smegenis prisistabdo. Sprendu, nu, tu turi, dirba procesorius ne tik vairuoti, bet tu turi, žinai, o čiagi turi automatu, gauni informaciją ir viskas aišku, žinai. Tai vėl, vat, kalbos tas barjeras, žinai, vėl tas paprastumas, žinai. Tai aš galiu iškart pasakyti, kad faktiškai bet kurio lietuvio normaliai kalbančio angliškai arba latvio kalbančio angliškai, anglų kalba yra, nu, žiauriai gera, nu, žiauriai kokybiška ir teisinga. Tai aš kaip suprantu, su šturmanu bendrausit anglų kalbą, ar bandysi dar ir kitą? Mes su juo galim ir rusų kalbą, ir anglų bendrauti. Tai šiaip dabar tokia iš vis yra tendencija, aš irgi daug kas stengiasi, kad geriau anglų kalba, nes tada tu pripranti ir tada tu, jeigu dar reikėtų kitais metais ar kažkada ateity keisti, tai tu tiesiog pratinėsi prie to, kad tu bet kokį šturmaną pasaulyje kalbant angliškai gali pas save sodintis. Bet aš prisimenu, kad na, kai Vaidotas Žala surado Paulo ir kai Saulius Jurgelėnas nebegalėjo būti šturmanu, pamenu, kad jie sėdėjo su sąsiuvinukais ir treniravosi, Vaidas klausė, kai Paulo skaito jo tekstą, o jūs turėjote su savo naujoju šturmanu mes, tokį patį sesiją bandymą? Ne, tokios dar mes neturėjom, bet tikrai mes dar su juo turim laiko pasitreniruoti ir apsitarsim tikrai iki starto, mes apsitarsim, kaip yra ir akcentų susidėsim. Bet to, kiek aš su juo bendrauju ir kiek mes aptariam kokių dalykų, tai aš matau, kad čia nėra problemų. Nes, pavyzdžiui, jisai jau ant tiek pedantiškai iškart reglamentą, pavyzdžiui, tą visą jis jau dabar jau žino turbūt mintinai. Nu, žmogus, ta prasme, su didelė patirtim, labai profesionaliai irgi žiūri į savo reikalus, tai ta prasme,
jeigu matysim, kad kažkur mum ten anglų kalboj nors kiek yra nepatogu, visada gali perėti prie kažkokio kitokio, tai žinai, ar rusų kalbos kažkiek panaudot, bet čia tame nebus reikalų, čia susėdi ir netgi, nu gerai, nu pirmą dieną įsivažiuoji po pirmos, susidėlioji, žiūrėk, man čia biškė, aš kažko nedaklausau, ar man, aš sobėjoju, žinai, tai tada sakyk taip, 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 visada gi visi apsitarė, žinai, tu net lietuvių pasisodinęs vis tiek turi apsitarti, nes kiekvienas pasisodinsi žemaitį, gali labiau nesuprasti negu portugalo, jeigu tikra, pasisodinsi ką nors iš Panevėžio, vėl reikės, žinai, gal ne man būtų problema, bet kažkam būtų problema, tai čia, žinai, dzūkas, aukštaitis, žemaitis, suvalkės, kiekvienas gi turi savo prieskonį dar ir kaip individas, taip kad visada tos dalykus pasišlifuoja ir viskas, žinai. Man svarbiausia buvo patirtis, jeigu atsakyt kodėl, tai taip, buvo tų variantų, buvo, atsakau, ir arabas, ir rusas, ir britas. Bet, nu, bet kaip suprantu, Didzis yra važiavęs jau Dakare, ne kartą. Ne, tai Didzis 5 Dakarai, dar jis ten kaip komandos vadovas, menedžeris Latvijų komandos yra važiavęs daug kartų, tai šitų jau neskaitomės, bet jo net rezultatas buvo, man atrodo, ar 2.5, ar 2.6, jisai buvo 26, tai jau Baltijos šalių rekordas, jie su Andriu Dambiu tada važiavo, tai vėl jisai važiavo su Latvijos grandais, nu iš tikro Dambis ir Maris Aukansas yra du tokie grandai Dakaro ir rally reidų Latvijai, nu tikrai trečias jau būtų toli po jų, tai va tie du grandai ir jisai su abiem po lygiai kartu yra važiavęs, Šilko kelis buvo 6. Tai vadinasi, klausimo įskai nekilo. Ne, ne, jisai yra, jis klasikiniam ralį važiuoja, tai jis yra ir klasikinio ralio šturmanas, kas yra labai irgi gerai, tai čia didžiulė, kaip sakyti, žinai, bet ir Lietuvoje tokių yra, tikrai Lietuvoje yra labai gerų šturmanų klasikinio ralio, bet vis dėl to, kai jau tau reikia rinktis, tai nu, tas Dakaro į ralį reidų suvokimas, nu, jis yra žiauriai svarbus, nes žmogus, kuris tik važiavęs Lietuvoje, gali būti geriausias klasikinio ralio šturmanas, bet Dakare jam apsiverstų pasaulis nuo to, ant kiek pasikeičia ta tema. Tai ta prasme vėl, nu, pradėt nuo to, kad kažkokį žmogų įvedinėti tą temą, nu, gal jau turbūt ne man, bet tikiu, kad ir Lietuvoje yra tokių labai potencialių, kurie tikrai labai geri klasikinio ralio šturmanai ir jie ateity galėtų labai persijungti ir žinai, bet šiai dienai, pavyzdžiui, man, nu, kaip ir matyti, ir važiuokit, ir Vaidas, nu, irgi jis nepuolė imt kažką ir vėl augintis iš naujo. Suprantam, kad yra, va, du šturmanai Lietuvoje, kurie už žiauriai daug yra matę, tai yra Darius ir Saulius. Nu, tai, va, jie yra abu grandai. Bet vienas negali važiuoti dėl jau šiokios sveikatos kažkokių, tai ten, žinai. O kitas nusprendė iškoti nuotykį kitur. O kitas, matai, nu, nori dar ir tą, ir aną padaryti, ir mėnulį nuskristi. Nu, tai ir gerai, žinai. Bet o kalbant, Antanai, apie tai, kas laukia 22 metų sausį, teko girdėti iš organizatorių, kad, na, tikrai bus daug smėlio ir panašu pagal tai, kokios kalbos yra apie dėliojimo maršrutą, kad to smėlio iš tikrųjų, na, nemelas, kad bus iš tiesų. Ar džiugina širdį paties, žinant, kad smėlis pačiam labiausiai patinka? Man džiugina, bet aš nebetikiu jau. Tiek metų jiem žadėjo. Žadėjo pirmais metais, žadėjo pernai ir visą laiką apgavo ir to viso nebuvo. Ir Dakaras buvo tikrai labai neįdomus. Tai kadangi jis buvo toks neįdomus, tai aš kalbėčiau gal ne tik apie tai, kad atsiranda ten tos kopos empty quarter, kurie 3 dienas žada, kad bus. Tai iš 14-15 dienų ten 3 jau vis tiek šis tas. Bet kas bus toliau? Ar jis bus vėl toks pat nuobodus, koks buvo? Nes ar Lotynų Dakaruose, Lotynų Amerikoje 10 metų, ar kalbant apie tikruosius Dakarus, kuriuose man teko keliuose dalyvauti dar, reiškia, Sacharoje, tai vis tiek ten labai keisdavosi, tai nebūtinai, kad tą pačią dieną viskas, bet būdo tą pačią dieną persiverčia viskas, nes kai tu 300-400 kilo į dieną įveiki, tai ten natūralu, kad labai keičiasi, bet tikrai būdavo įdomu vairuoti to, kad būdavo ta įvairovė. Ir tas
nikumas šito Dakaro vat, paskutinio ir prieš tai, taip, nu, tas tokia monotonija, kad jis visas, tu kiekvieną dieną atsikelęs išvažiuoji ir tu žinai, kas tas laukia. Ir jūs žurnalistai kaip priduot ir klausiat, nu kaip šiandien, tai jeigu tu tenais kažko nenulaužiai, nenumušiai, nudaužiai, nu tu neturi ką papasakot, nes, nu kaip pats įsėdai, žinai, 40 taip, 60 taip, 40 taip, nu tokiom tiesiosiom, tais pačiais akmenotais laukais ir viskas. Nu, tai buvo labai nikus, neįdomus ir vairuot, ir stebėt, ir matyt. Nu, jis toksai labai monotoniškas, labai pilkas, nuobodus. Tai vat klausimas, ar čia organizatoriai surastų į didelį šalį galimybę padaryti vis dėlto jį įdomų, dinamišką, technišką, įvairų, įvairų. Ir tegul ten būna visko. Tegul ten būna žiauriai greitų, tegul būna tiesių, tegul būna... labai daug posūkių, tegul būna trialų, akmenų, tegul būna visko, bet visko, kad būtų visko, o ne taip, kad vien tik tas ir daugiau nieko. Na kągi, aš labai tikiuosi tuomet, kad šitas Dakaras bus įdomus ne tik žiūrovom, bet ir pačiam, ir kaip sakėte, kad bus įdomus stebėti jį ne tik dėl technikos, bet ir bus žurnalistam priejusiam po greičio ruožo įdomu pasiklausyti, kas gi laukia Dakare. Ačiū labai, kad atvykote pasidalinti su mumis komandos naujienomis. O visiems žiūrėjusiems dėkoju, kad buvote kartu ir iki kitų susitikimų laidose apie Dakarą.